Niekas niekados, jis daugiau bus trapus, nepaduos. Šventos, krosnybos valandos, lygi gal, motina raudos. Ir kasdien, skaudžias maldas kartos, kad negrįžo iš kaukinės to, kad iš triško kraujas ant kaktos, kad iš rankos, barbaro piktos. Ten, kongresas, virtinos krašto. Thank you.
kranta, tarkus paukštis kūdė, ir žinoj, įsibaigiančių meilį šiūrėčių rankai. Šiandien skaityti būtų šią skarbingą progą, mokyklą, kad taip įsveikimą iš Respublikos prezidentūros. Sveikiname Šalčininkų rajono Jašiūnų Aušros vidurinės mokyklos bendruomenę su gražia, su kastimi, linkime gražias šventės bei sėkmės jūsų veikloje. Jūsų namo langas, skrytas mylėčiai, mažoglostė rango, tarp kiekvienas jis, daugis dainos toliai, amžiai kaip ausiai, ir kalba gimtoji, tau kiekvienas jis.